Sveiki, sveiki, žaidimo mėgėjai. Šiandien mūsų trečias video. Ir ką mes šiandien? Šiandien mes vėl spektatinsim modę, spektatinsim žaidėją. Šiandien mums atsiuntė dienų seltų. Ir žiūrėsim, ką jis šiandien žada mums parodyti. Aptarsim žaidimą. Matysim, gal matysim smagius momentus ir visą kitą. Nu ir ką? Laukiam žaidėjų. Apsižiūrim, o koks tankiuks. Paliai visą kitą labai panašus. Nu, čia ir yra. Amerikiečių tank destroyeris. Kokia patrankyti. Yes, yes. Ok, nu ir ką. Kelios sekundėlės, tuoj prasidės mūšis ir žiūrėsim, kaip šiandien dienusiai seksis šitas mūšis. Gal ir bus ko nors, gal ir pamatysi tai, ko jums reiktų pasimokinti, ar dar. Dar koks paprastas, sakykim, pamokymas, arba tiesiog paprastas patarimas. Dažniausiai, kaip sakant, visas žaidimas pagerėja tuo momentu, jeigu daug žaidžiate. O kodėl daug žaidžiate? Nes ne visada yra, ne visada eina prisitaikyti arba panaudoti tai, ką kiti daro. Va, tas ir faktas, tai, ką kiti daro, panaudoti neina visada. Dėl to yra svarbiausias, vienas iš svarbiausių faktų. Yra pačiam gana daug žaisti ir pačiam dalinai kažką mėginti. Dalinai kažką bandyti mėginti testuot arba, kaip sakant, kartot, bandyti kartot, ką kiti daro dalinai, bet ne vien tik kitais, nepilnai į tai, kai sakant, įsivažiuoti į tą visą spragą ir į tą visą sistemą jų. Turi dažniausiai atrasti savo sistemą, kaip ir dažniausiai žaidėjų atranda. Nu ir ką prasideda, dalinai važiuoju, aha, kyla ant kalniuko. Ir ką, žiūrėsim, kaip šiandien seksis dienusiai. Tank destroyeris. Įkišau savo snukutį į miškelį. O, kitas, nice. Vienas kitas yra. Taikosi, antras pramisintas. Šis atšoko. Trečias atšoko. Nieko tokio, aišku, biškutėlį. Labai slidiai bandė pravažiuoti, bet džiugu nenuvirto, nenuslydo. Oi. Ne, neslysta dar. Mes jį pribaigėm. Neslysta dar. Oi, dabar jau slysta. Nieko tokio. Biškutėlį, netiksliai. O matot, reikia sižiūrėti dažnai į gruntą. Visą situaciją, kurias nebandyti kartais tų momentų būna. Aš atsimenu, beliai kiek momentų būna, kai matai daug išvažiuojančių ir nori prašaudyti, normaliai būna, kad iš to, kaip sakant, jaudulio nuslysti dažnai arba parartį privažiuojim. Tai visada visiems būna, net ir patiems geriausiems žaidėjams. Nu va. Ok, šuvis netaiklus. Ir kažkaip jo nematau žiūri. Ok. Čia tai skaudėjo. Nu va, dabar pažiūrim, kaip taikomasi. Ten pažiūrėjom palei stebėtojo modą. Ma, oponentai ryškiai neprūtingi. Nu, bandė taranuot. Nice, gražu. Toks gan lengvas mušelis. Tai vat. Muzikėlė gera. Viena iš mėgstamiausių mano muzikų, kaip sakant. Nu, va, lauki kažko. Nu, o, tank destroyeris kitas, nu, atuos. Nupylėm. Taip, gražu, o, tai labai gražu. Matot, čia yra ketvirto tiro tankai. Matot, kokie oponentai susidūrė. Važiavo su kulkos vaiduku tank destroyerį įveikti, tą tank destroyerį, kuris turi sukinėjantį, čia, kaip sakant, visą bokštelį sukinėjantį. Tai čia biškutėlį jukinga, nes suvizduojat, kas būna, kai toks tank destroyeris atsuka savo bokštelį. Būna gana skaudžiai viskas eina, nu ir. Nu ir ką, toliau važiuoja dienuose, keturis, kaip sakant, kenkėjuškus oponentus nušovis. O. Rektang destroyeris, oho.
Tokius akrus. O, britų tank destroyeris. Ir ką, boom. Penktas negyvas, važiuojam toliau. Labai matėt, vienas faktas, kaip išartikuoti prieš tank destroyerį. Labai lengvas, labai visų sugalvojamas faktas. Prispaus. O, žiūrėk, dar vienas išlindo, žiūrėk, kaip jam šiandien gerai. Einas, žiūriu. Oponentus gaudyti. Vienas išlindo, antras išlindo. Oponentas slepiasi. Aišku, jis ne, šito tank destroyerio nei priekis, nei šonas nėra labai šarvuoti, tai nelabai ką ir paslėpsim. Nu ką, vyruk slepiasi, ar ilgai pasislėps, ar ilgai, nu ką, akšiečia, nu va. Pataikim. PZ3, man rodas, ten buvo tankas, paliai bokštelio galą, man taip atrodo, bet tuoj pažiūrėsim. Nu, pataikė vieną, bet žiūrėk, jis narsuolis, galvoju, aš nušausiu, oi, koks klišas PZ3 šūvis, na va. 7 nebegyvi, toliau, dienusi gražiai tempė savo. Failerių komanda. Ką dar truputėlį važiuoja, nu ir ką. Bando, good job, nice, kaip sakant. Nu va, išlenda dar vienas tank destroyer, bet žiūrėkis, kur žiūri, atsisukęs. Šito va, tai, su bokšteliu sukinėjančiu tank destroyerio geriausias dalykas yra, opa, pa. Nu, prisitaiko ir dar vienas kitas. Labai lengvai reloadina. Nu, 8. Kilsai. Nice, labai gražu. Viena iš tokių game, kur sunkiai gali tuos 8 kilsus paimti. Man tai niekada neišėjo paimti. Niekada. Nes tiesiog arba komanda tai ir greitai visus iššaudo. Arba mane apsupdavo 4-5 ir nušaudavo. Nu ir ką, gan toks lėtas mūšis, gan toks, kaip sakant, sakykim, pavadinkim, tylus toks. Išlenda vienas, nušaunu, išlenda kitas, nušaunu. Labai gražiai, taip sakant, labai gražiai oponentai pasidavinėjam. Daug tokių geimų yra, daug tokių tikrųjų, iš tikrųjų daug tokių geimų, kitaip žaidimų, nes daug mažai kas sugeba žaisti, taip. Net ir yra daug žaidėjų, kurie turi gan gerus tankus. Kurie turi gan gerus tankus, bet tiesiog nėra pasižiūrėtų video, tų rimtų rusiškų ar amerikietiškų video, ten kur tiksliai demonstruoja, kaip reikia žaisti. Aišku, daugelis tų rimtų video yra demonstruojama, kaip žaisti komandiškai, tai yra su platūnu ir taip toliau. Nes tai yra gan svarbus dalykas, World Tanks vienam yra sunkiau žaisti, nes tu atsakingas už savo visą komandą, jeigu tavo komanda išmiršta per greitai, tada viskas, turi kerinti. O jeigu neišėina iškerinti, jeigu neišėina taip pribaigti ir pasibaigia geimas. Nu va, ir sveikinam šiandien dienusį su pergalė. 8 kilo, o žiūrėk, o kaip nelaiku išlindo, būtų 9. Nu ir ką, gana padorus geimas, tikrai mažai tokių geimų, kai gali tik daug šaudyti ir taip toliau. Manau, visi tikrai pasakytų, tikrai pritartų, nes kaip tu neturėsi kiekvieno game po 8 skillsus, tai yra beveik neįmanoma. Nebent jis labai lakis, bet tokių žaidėjų mažai tie yra. Net ir tie patys aukščiausi profesionalai, jie taip nešaudo kiekvieną game, nes tiesiog paima, sufokusina jį per greitai ir jis turi tepti slides. Nu gerai, nu ką, šiandien viskas, ačiū, kad žiūrėjote. Laukite, tankuokite vyrai. Nekeipkite dėmesio, ką kiti sako apie jūsų tankavimus. Visi mokomės, visi iš kažko mokomės, visi kažką bandome atrasti. Ne viską galim išmokti, ne viską galim pritaikyti. Viską tiesiog galime dažniausiai visi žaidžiame taip. Žaidžiame savaip, stengiamės pritaikyti, biškutėlį pasimame iš kitų žaidėjų idėjų. Ką panaudoti, kaip definitis gintis ir visa kita, ir visokio žaidimas važiuoja į priekį. Nėra taip, kad tu kopijuoji tiksliai, kaip viską tiksliai, nukopijuoji maketą, taip nėra. Kitiems sekasi, bet ne visiems, nes yra žemėlpiai, žemėlpių zonos ir visa kita. Nu ką, iki greito.